Sveiki, mėlyjei. Su jumis sveikinasi Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, ką matysite šio vakaro žiniose. Per praėjusią savaitę Raseinių policijos komisariate pradėti 9 ikiteisminiai tyrimai. Kiek raseiniškių dalyvavo nacionalinio diktanto rašyme? Pirmą kartą mūsų rajone organizuojami norvegų kalbos kursai. Raseinių viešojo bibliotekoje eksponuojama fotografijų paroda. Į nacionalinio diktanto rašymo konkursą, kuris įvyko praėjusį šeštadienį, atvyko 16 mūsų rajono gyventojų. Norinčių savo jėgas išmėginti šiame konkurse užsiregistravo 7, tačiau atvyko jų 2 daugiau. Pasak vienos iš konkurso komisijos narių, nacionalinio diktanto rašymas praėjo sklandžiai. Techninių kliūčių neiškilo, patys dalyviai taip pat buvo labai gerai nusiteikę. Džiugu, kad jau į 6 kartą rengiamą konkursą atvyksta ir tie patys veidai. Vyko sklandžiai, ne pirmą kartą organizuojame, sulaukėme 16 dalyvių, tai labai smagu. Ne visi 16 dalyvių buvo užsiregistravę, tačiau visus priėmėme, laukėme. Porą mergaičių buvo atėjo po nustatyto laiko, po 11, tai jau jos pačios atsisakė ateiti, nes jau būtų vis tiek negalėjusios pilnomis teisėmis dalyvauti, jau buvo pradėtas diktanto tekstas diktuoti. Na, smagu, kad atvyko nuolatiniai mūsų diktanto dalyviai, nepabūgo ir iš tolimesnių vietovių, atvažiavo iš Lenkelių vaira, iš Kimantų, iš Viduklės. Smagu, kad jau ne pirmus metus dalyvauja nuolatinės dalyvės Regina Musteikienė, Konstancija Andrejaitinė, Danguolė Klajimienė, Lina Kleišmantienė. Tai yra mūsų pastovus diktanto dalyvės konkurso. Ir labai smagu, džiugu, kad buvo atėjęs vienas tėvelis kartu su sūnumi rašyti diktanto. Tai labai smagu, tai Vygantas Kilčiauskas kartu su sūnumi Kristijonu Kilčiausku. Iš savivaldybės darbuotojų dalyvavo, tai irgi labai smagu, kad rūpi, bando savo jėgas, vis tiek priversti pagalvoti ir galbūt net paimti kokį vadovėlį gramatikai rankas. Sakykite, tekstas buvo, koks tekstas buvo diktuojamas? Buvo Landsbergio senelių laiškas. Nemanau, kad gramatika nebuvo manau labai sunki, bet skyryba. Kai kam tikriausiai turi sudarę keblumų skyrybo ženklai. Na, pažiūrėsim, kaip seksis. Tekstas bus skelbtas rytoj jau ir kalbos komisijos tinklalapyje, ir atgimimo svetainėje, ir Delfi, ir bus galima pasitikrinti. Ištaisytus tekstus atsiūs dalyviams organizatoriai, o antras turas vyks kitą mėnesį, tai tikimės, kad iš Raseinių pateks į antrą turą ir, aišku, laimės. O sakykite, po diktanto vis tiek, kaip iš jo žmonės nusiteikia, kokios nuotaikos, kokie įspūdžiai, ar kažkas yra žino? Na, kas ne pirmą kartą dalyvavo, tai jau tą buvo patenkinti, jie žinojo, kas jų laukia, o kas pirmą kartą, tai manau tikėjosi, kad bus lengviau, nes ir rankas paskaudo, mes vis tiek nepratę esam rašyti ir įtampa, ir rankoje, ir purtė pirštai nepripratė tiek ilgai laikyti rašymo priemonės rankoje ir diktavo gana spėriai, tempas nebuvo lietas ir gana sudėtinga net fiziškai parašyti, nustatytų laiku, išgirsti. Na, o šiaip, manau, kad džiaugiasi, suradę minutę laiko buityje ištrūkę ir pabuvę kartu rašę, šiaip buvo smagu. Praėjusią savaitę mūsų krašto policijos pareigūnams buvo kiek ramesnė. Užregistruoti 9 ikiteisminiai tyrimai. Praėjusią savaitę mūsų rajone įvyko vienas plėšimas, 2 atvejai užfiksuoti smurto artimoje aplinkoje, 1 vagystė įsibraunant į negyvenamas patalpas užfiksuota,
Taip pat vienas atvejis užfiksuotas dėl neteisėtos elektroninės bankininkystės mokėjimo kortelės panaudojimo. Iškeltas ikiteisminis tyrimas pradėtas. Vienas pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl bandymo papirkti pareigūną. Na ir du ikiteisminiai tyrimai buvo pradėti dėl dingusių asmenų be žinios, bei vienas dėl mirusio asmens mirties priežasties nustatymo. Tai iš viso buvo pradėti 9 ikiteisminiai tyrimai. Tai viena iš ramesnių savaičių buvo ir žymiai ramiau jinai praėjusi. Taip pat praeitą savaitę pareigūnai ištyrė ir atidavė teismui 8 ikiteisminius tyrimus, tai beveik tiek pat, kiek buvo pradėta ikiteisminių tyrimų. Policijos patrulių būrio pareigūnai išaiškino 50 kelių eismo taisyklių pažeidimų, 18 kitų pažeidimų, tai dažniausiai, kaip įprasta, yra neblaivus asmenys viešoje vietoje. Na ir vienas iš tų 18, tai buvo pasipriešinimas policijos pareigūnams. Prevencijos poskirio pareigūnai išaiškino 32 administracinius teisės pažeidimus, iš kurių net 3 pažeidimai dėl naminės degtinės neteisėto laikymo. Nepaisant to, kad praėjusį penktadienį vyko abiturientų šventė, šimtadienis ir tądien buvo sustiprintos pareigūnų pajėgos, nelaimių ar viešosios vietos pažeidimų buvo išvengta. Galima būtų pasidžiaugti, kad abiturientai elgėsi išmintingai bei kultūringai. Na vėlgi, įvykių iš tikrųjų sumažėjo, bet penktadienis puikiai turbūt visi žino, kas turi ypač moksleivius vaikus, tai kad buvo šimtadienis. Iš tikrųjų, tam tikras elgesys mokinių, dvyliktokų, šiek tiek neramumų kėlė, tai neatsakingas važinėjimas transporto priemonėm, išlindę per langus, kai kurie važinėjo. Tai aš norėčiau priminti, kad bendros taisyklės galioja bet kokių švenčių metu, tai derėtų laikytis visų eismo taisyklių ir kitų taisyklių. Tai, va, tai tas šiek tiek kėlė tam tikrų nesklandumų ir neramumų, bet viskas praėjo gerai. Įvykių kažkokių susijusių su šimtadieniu ir su abiturientų šventėmis mes nieko neturėjom, tai manau, kad savaitė dėl to ir buvo ramesnė. Taip pat praėjusią savaitę buvome susitikę ir buvo 2 nepilnametės dingusios. Ar yra žinių, ar jos atsirado, ar jums viskas tvarkoje? Šitos abi nepilnametės yra atsiradusios ir viena iš nepilnamečių mergaičių mamai jau pritaikyta administracinė atsakomybė ir sprendžiamas klausimas dėl administracinės atsakomybės kitos nepilnametės tėvams. Taigi, tėvai turėtų tinkamai panaudoti įstatymo suteiktą tėvų valdžią, kad vaikai nebėgtų iš namų. Nuo vasario 20 dienos Raseinių viešos bibliotekos pirmajame aukšte veikia fotografijų paroda Kryžių kalnas tikėjimo šviesoje. Fotografijų autorius Ariogalos Švento Arkangelo Mykolo parapijos klebonas Gintautas Jankauskas puikiai pažįstamas raseiniškiams. Jis šią parodą skyrė Žemaičių krikšto 600 metų jubiliejų. Panoraminė Kryžių kalno nuotrauka ir dar 42 fotografijas nukelia į švenčiausią vietą Lietuvoje ir leidžia iš arčiau pažvelgti į skirtingų dydžių ar spalvų tikėjimo ir vilties simbolius kryžius. Nuo vasario 20-osios bibliotekoje pirmame aukšte matome labai gražią fotografijų parodą. Gal galite keliais sakiniais, kas tai per paroda, kas jos autoris? Labai džiaugiamės, kad galime bendradarbiauti su Ariogalos ir Lėšių parapijų klebonu Gintautu Jankausku, su kuriuo bibliotekos ryšiai užsimezgė dar, na jeigu taip skambė, sakyti, dar praeitam tūkstantmetyje, kai jis tuo metu buvo Raseinių parapijos klebonu, tada vykdavo mūsų bibliotekoje jo organizuoti susitikimai su įdomiais žmonėmis. Šiek tiek tie ryšiai galbūt nusilpo, kai jis įsikėlė iš Raseinių ir va dabar, kaip sakant, tikimės, kad tie ryšiai vėl užsimės iš naujo. Taigi jo iniciatyva pas mus veikia nuo šios dienos, galima taip sakyti, Kryžių kalno paroda. Tai Kryžių kalnas, kurį žinome visi, bet jis yra vienai pamatomas žmogaus akimi, kitai pamatomas fotomenininko ir trečia, galbūt trečių žvilgsnių į tai žvelgia kunigas. Ir čia, kaip pas klebonas pasakoja, tai beveik 2 metų darbas, kai stengiasi pagauti ypatingus momentus, ypatingą apšvietimą ir pateikti tą Kryžių kalną, tą ypatingą tokį lietuviško pamaldumo simbolį.
pateikti kitoje šviesoje, išryškinti detalės, išryškinti tai, ką norėjo pasakyti galbūt tų kryžių statytojai. Kitas dalykas, paroda eksponuojama ypatingų laikotarpių prieš velykinius, kai žmogus turi sustoti, susimastyti apie dvasinės vertybės, nereikia vien skubėti, taip sakant, galvojant vien apie materialumą. Taigi kryžius tai yra tai ir amžino gyvenimo simbolis, ir kančios simbolis. Ir jis sudaro, va, ta paroda sudaro tokią galimybę pažvelgti, sustoti, susimastyti. Iki kada, sakykite, paroda vyks? Tikimės, kad neįvyks iki Velykų, nes ir klebonas tikisi, kad galbūt iki Velykų jam pavyks šitas nuotraukas sudėti į knygą, albumą, tai galbūt Velykų proga įvyks ir tos knygos pristatymas, jeigu jam pavyks, žinoma, tai įgyvendinti dėl materialinių irgi aplinkybių. Vakar pasirodė informacija, kad Šiaulių bankas, kuris perėmė dalį ūkio banko įsipareigojimų ir turto, paskelbė atidarysiantis 25 ūkio banko skyrius. Vakar dieną paskelbtoje informacijoje nebuvo minimas mūsų Raseinių kraštas, tačiau susisiekus su šiuo metu sergančiu Ūkio banko Raseinių skyriaus valdytojų Edmundu Kupšiu sužinojome, kad perdavimo procedūra užtruks, tačiau raseiniškiai gali būti ramus. Jau kovo pirmosiomis savaitėmis vietoje Ūkio banko duris čia atvers Šiaulių banko filialas. Raseinių turizmo ir verslo informacijos centras, atsižvelgdamas į šio laikmečio aktualijas, organizuoja norvegų kalbos kursus pradedantiesiems. Mokymai bus skirti asmenims, planuojantiems vykti dirbti į Norvegiją, įmonių atstovams bendradarbiaujantiems su šios šalies verslo organizacijomis bei visiems kitiems, norintiems išmokti šios skandinavų kalbos. Norvegų kalbos kursus organizuojame pirmiausia todėl, kad Raseiniuose jie dar nebuvo organizuoti. Paprastai organizavo anglų kalbos ir vokiečių kalbos kursus, o norvegų kalbos kursų nebuvo. Ir mes nusprendėme būtent kviesti lektorių ir siūlyti mokytis norvegų kalbos. Šie kursai yra skirti rajono gyventojams, juose gali dalyvauti ir saugę, ir moksleiviai. Ir šie kursai yra orientuoti į tuos žmonės, kurie nori pradėti savo verslą. Nepaslaptis, kad dalis žmonių išvyksta tam tikrai laiko trukmei dirbti į Norvegiją, tačiau jų tikslas yra užsidirbti pinigų ir pradėti verslą Lietuvoje. Ir manau, kad mokėjimas norvegų kalbos padės jiems ne tik tai užmėgsti tuos kontaktus, bet ir surasti partnerių bendram verslui. Taip pat šie kursai yra skirti tiems žmonėms, kurie, tiems darbdaviams, kurie ieško perspektyvių darbuotojų, kadangi žmogus, mokėdamas norvegų kalbą, jis yra žymiai pranašesnis savo žiniomis už kitą, kuris nori įsidarbinti. Ir manau, kad darbdaviai turėtų atkreipti į tai dėmesį, tiesiog pasinaudoti progą įsidarbinti tuos žmonės, kurie žino daugiau kalbų. Kita, dar tie kursai yra skirti ir moksleiviams, nes norvegų kalba yra viena iš populiarių kalbų pasirenkamųjų aukštosiose mokyklose. Ir tie moksleiviai, kurie galvoja studijuoti aukštojoje mokykloje, tai irgi yra galimybė pasinaudoti ir įgyti pagrindus norvegų kalbos. Šių kursų trukmė yra 2,5 mėnesio. Jau yra aptarta konkreti data, ir kad prasideda nuo kovo 5 dienos. Kursai vyks kiekvieną antradienį nuo 6 valandos, nuo 18 valandos, 3 valandas. Ir grupė bus 10 žmonių arba iki 10 žmonių. Lektoriai atvyksta iš Kauno, yra toks norvegų kalbos mokymo centras. Jo įkūrėja yra Julija Šalaševičiūtė. Ji dirba ir gyvena Norvegijoje ir būtent orientuojasi į norvegų kalbos mokymą, ir šis centras yra jos projekto dalis. Lektoriai veda užsiėmimus jau Kaune, Vilniuje, Jonavoje. Ir manau, kad tas indėlis jų jau yra pakankamai žinomas Respublikoje.
Naujovė ta, kad jie dar planuoja organizuoti vasarą ir vasaros stovyklą tiems, kurie mokosi norvegų kalbos ir kviesti kartu gilinti tas žinias. Ši stovykla vyks Birštone ir tiesiog žmonės apsispręs, ar joje dalyvauti ar nedalyvauti. Norvegų kalbos kursai prasideda nuo kovo 5 dienos Raseinių turizmo ir verslo informacijos centre. Sėkmingai išklaususiems kursus bus išduodami baigimo pažymėjimai. Tai tiek reportažų mes jums norėjome parodyti šį kartą. Naujausias žinias žiūrėkite jau rytoj tuo pačiu metu.